Rankose laikau belaidžio ausinių modelį Acme BH20. Gaminys ypatingas tuo, jo garsas yra perdodamas Bluetooth ryšiu, o tai šiuo metu nėra dažnai sutinkamas dalykas. Ausinės yra pagamintos naudojant matinės juodos spalvos plastiką ir yra pakankamai lengvos. Keliaujant jas galima sulankstyti štai taip. Valdymui reikalingi mygtukai yra sumontuoti dešinėje ausinių pusėje. Kairėje pusėje yra Bluetooth ryšio indikatorius. Naudinga funkcija yra tai, jog gaminys gali veikti kaip laisvų rankų įranga, prieš tai jį suporavus su mobiliuoju telefonu. Esminės charakteristikos yra belaidžio ryšio atstumas iki 10 metrų, galimybė valdyti muzikos grotuvą, vidinis ličio akumuliatorius, kurio pakanka iki 11 valandų darbo arba iki 10 dienų veikimo budėjimo režimu. Svoris 103 gramai. Įkraunamos ausinės per USB jungtį turinčius prietaisus. Žinoma, tokios ausinės nėra skirtos tiems, kas nori išgauti aukščiausią muzikos kokybę, tačiau vertinantiems universalumą ir komfortą, tai yra puikus pasirinkimas.